Taip darom. Šitas tau, man tie 3. Gerai, nu jeigu tu suvalgysi čia, dievė, kralikus sapnuosi naktį. Sveiki visi, labas, Mo. Labas. Kaip laikaisi, Mo? Liuks. Labai šaunu. O ką šiandien darysim? Nugi marinuosim kiaulienos kumpį ir kepsime grilyje. Taip, tokį receptą jau esam darę, bet labai įdomu, kaip išėjęs padaryti grilyje. Pirmiausiai pasiruošim marinatą, subirensim druską ir pipirus. Kaip visada, tikslų receptą rasit nuorodoje aprašyme. Reikia gal biškį tą perkristi. Taip, čia turim rozmariną. Čia iš tavo daržo, ne? Iš mano. Jo. Visada Mo sako, visada sakom, čia iš Mo daržo. O dabar čia iš iš tavo. tikrųjų iš mano. Pats užauginau balkone, va. Tokį kokybišką rozmariną. Dar baziliko turiu. Oi. Sutraiškom česnakus. Na, sutraiškysi čia taip. Galėtum eiti tu traiškyti. Va. Galim ir papjaustyti, nu. Gali. Geriau gal papjausti čia dar. Gerai. Labai daug jėgos reikia turėti. Nu gerai, dabar. Čia reikia didžiausią dėti į apačią. Gabaliuką. Šitas receptas vienas iš mano mėgiamiausių, ką mes esam pagaminę. Nu tikrai, labai nustebino jo skonis. Va ir jūs taip pasluoksniuokit, tai tuomet tas marinatas dar geriau pasiskirstas po visą mėsą. Gerai, dabar sekantis gabaliukas. O iš kur tokią pjaustymo lentelę gavai, Mo? Nesakysiu šį kartą. Tai aš pasakysiu. Tai prašau, Tokias lenteles pardavinėjau aš ir jeigu jūs norėtumėte tokią įsigyti, tai paliksiu nuorodą apačioje. Nusipirkdami lentelę, paremėte mūsų kanalą ir mes toliau galim daryti video. Viskas labai paprasta. O dabar Mo išpila paskutinį skystį. Ar pilt visą? Pilt viską. Nu va, ir padėsim šaltai. Gali marinuotis parą, 2 paras, va. Taip, tikrai tai mėsai nieko neatsitiks. Jo. Tik įdėsim, aišku, šaltai. Šaltai reikia padėti. Tai pirmasis etapas baigtas. Taip. Kitas etapas bus Valgymas. prie laužo. Jo. Bet tik oras būtų geras. Daugiau tai čia nieko, Romai. Labą dieną, mačiūtė. Labas, Romutė. Gerai, tai dabar tęsim mūsų kepsnių Pradėta. gaminimą. Jo. Tai- Misija. Taip, ir ką maišysim dabar? Pasiruošim padažą. Va, įdėsim 2 šaukštus rudojo cukraus. 2 šaukštus aitriosios paprikos. Matai? Neapgausiu tavęs. Ne, Užteks čia bus. darbiškai. Eik, tu neprarysi paskui. Gerai. 2 šaukštai ciberžolės miltelių. Nu, gerai čia. Užteks tikrai. Ir alyvuogių aliejus. Pažiūrėsim, kiek čia reikės. Užteks. 4 pradžiai. Praskiesti spėsim visada, ne? Neišimsi, kaip sakant. Žiūrėk, kad nereikėtų dar papildomai padaryti. Nu, reikės padarysi, visko yra, kas čia. Aišku. Svarbu, kad ne per daug. Gerai, čia turim mūsų mėsą, kurią marinavom 2 paras, ne, Mo? Galima, aišku, trumpiau. Šiek tiek nusausinsim. Taip, reikia. Taip, ir aptepsim iš abiejų pusių. Va, kaip močiutė daro. Tai gerai, ir aš taip galiu palaikyti, o tai O čia, žinok, net sunku. aišku, kad sunku. Vien todėl, kad sveria visai nemažai. Jo man seilės įstarumai. Rimtai? Kaip tam katinui. Tave biški šaltimu.
Nieko manęs iš arti nereikia kiekvienos čia gyslos paveiksluoti. Ką dabar darysim? Nu, paliksim dar pasimarinuoti kelias minutės. Jo, nes dar truputėlį mesiu daugiau anglių, kad didesnė ugnis būtų. Dedame kepimui mėsytę. Nu, užteks tau su matu pavalgyti. Užteks. Susitrauks per pusę, jie bus. Ir uždedam kepti. Taip, va. Nu, dabar galėsi saugoti. O aš Gerai. eisiu pamiegoti. Na jo, jau čia vis tiek kokia valandžiukė turbūt užtruks. Taip, tikrai valandai. Dabar mojas pamiegot, o man lieka atsakinga užduotis Taip, prižiūrėti. taip. Prižiūrėti, kad nesudegtų. Pamėginsiu. O ką ten dar turi? Agurkų? Taip. Fermentuoto savo. Turiu auginti fermentuotas tu. Parodyk. Kur aš juos parodysiu, aš nežinau, kur jie ten net yra. Kažkurgi šalia pasidėjai. O, Labai šlapias stiklainis, Romai, nedėsiu ant to stalo. čia tie, kur darėm visai neseniai. Jo. Tai jeigu norit, receptą va paliksiu. Nu, o tada, kur nepadarei. Kur ką tu paliksi, dar nepadarei. Jau gal bus padaryta, kai šitą žiūrės. Tai va. Ir Pirmiausiai galėsite turi pasidaryt. padaryti, Romai, tuos agurkus. Fermentuotas tu. Taip, Romai, jau iškepė mūsų tie. Nes tikrai Eina, savo kaip gražiai išėjo. gražiai, bet matai, iš kokių didelių liko mažiukai. Nu taip, tikrai susitraukia. Va, prašau, ponas. Ai, aš tai žinok suvalgys. Kiek tu suvalgys, kiek aš. Eik tu, valgytojas, tu didysis mano. Gerai, viskas. Einam Aš ragauti. jeigu būna labai skanu, tai būnu monstras, tiesiog valgymo, žinok. Taip, kas tavęs nežino, kad tu monstras. Palik čia, nieko nevalyk. Reikia nukelti gal. Ne, ai, nu nukel gali. Pirštinės balduot. Aš galiu nukelti ir viskas. O Jėzus, aš čia kaip dega. Tai būkite atsargus, kad nepatektų cukraus į grilių, nes va taip padegs juodais dūmais. Gerai. Gerai, viskas, einam. Taip, aš įdėsiu to čia va kamerą, paruošiu, ką? kad abudu mus matytumo. Aš kokią kėdutę turiu iš Iš mo dar- laikų. Iš darželio laikų, ne? Nu, nuo tavo darželio tikriausiai laikų. Taip, nu ką, negerai būdavo. Nu, mano Kaip darželio. ten sako, reikia nusimti kepurę prieš valgant? Būtinai nutinėjau, kas atružydas, kad tu valgysi su kepurė. Gerai, kur čia mes tai ten. Viskas čia. Aš jau su nekantrumu laukiu, kai galėsim paragauti. Kaip sakiau, šitą receptą jau esam darę keptuviai, bet buvo labai įdomu pasižiūrėti, kaip išeis. Nu, Grilį. taip, kepsniniai. Tai va. Nu, dimk. Kurį tu sakei, šitą nori? Šitą gal. Ar šitą? Šitą gal tas gomė. Šitą? Jo. Gerai. Pasimet. Va. Gerai. Gerai. Pjauk. Tavo rankos stipresnės, prašau. Na gerai. Patarnauk močiutei senutei. O čia ir lašinio biški yra. Tai labai skanu bus. Nu va, imk. Tau atpjaujau. Gerai. Tau didesnį. Ne šitą, gabaliuką mano šitą Mhm. biškį. Gerai. Nu gerai. Minkšta, iškepė. Agurkai tiks. Tik reikia vieno daikto. Ko? Sezono uždarymas, žinai su kuo? Bet prieskon tikrai jaučiasi. Jo. Tai va, tai aš ir man uždarėm Sezoną, ne? sezoną vasaros. Daugiau nebebus video. Bus. Bulvės nukastos. Agurkai sufermentuoti. Užraukti. Aš sufermentuoju čia. Ačiū žiūrovai, kad žiūrėjot. Neužmirškit subscribinti mūsų kanalą, pakomentuoti video, palaikinti. Na ir taip pat labai ačiū tiems, kurie mus remia per Patreon arba kitais būdais. Tai paremdami kanalą, tai tiesiog padedate ir toliau kurti video ir rodyti vis naujus receptus. Na ir taip pat įsigyti naujos įrangos, va, kaip mikrofonai ir panašiai. Tai ačiū ir susitiksime kitą kartą. Iki. Iki malonaus. Taip darome. Šitas tau, man tie 3. Gerai, nu jeigu tu suvalgysi čia, dievė, kralikus sapnuosi naktį. Tai kol aš dar miegosiu, tai dar daug valandų. Eik tu, jau tu tiek suvalgysi.
Ne pas mane čia šakoja. Nežinau. Galiu pažiūrėti. Na, pažiūrėk, gal kas atėjo. Karalienė. Tai reikia eiti per sodą, Romai. Tai kas čia matysi? Tai ką tu matysi prie namelio, gal kas stovi? Ne, nestovi. Ir čia tokia maža staigmenėlė. Kepti obuoliai. Nu, čia tiesiog dar anglių buvo, tai taip pamėginau. Tu atneši tau, man. Ką man atnešiau obuolių? Baig valgyt, paragausim. Tas čia mums kaip skinė raudonas, tas skanus turi būti. Ja. Nu, pakrapštam čia kažką, nu. Taip, spėjim. Čia galima tyrės paragauti. Prigalvojai čia visokio mono. Eik, tai liuks. Liuks eiktų. Nu, pasakysiu tam. Biškai nedakepės irgi, ne? Jo, atrodo. Apdegė ir jį pasibaigė. Nors jaučiasi biškai degėsiai, žinok. Tai nereikia valgyti degėsių. Sau rūgštus koksai. Tai gal tas čia žeminis, Romai, šitas. Pagal išvaizdą, man atrodo, tas žeminis. Ai, tai perpūsiu. O dabar kito dar paragausiu obuolio. Man šitą, žinok, skaniau, tas va kitas. Paragauk. Biškai nedakepės. Irgi kietas. Na, žinai, čia buvo toks eksperimentas. Dar reikėjo pakepti biškį. Eksperimentas.